Sveiki bičiuliai, šiandien esu prie savo mėgstamiausio ežero ir ką. Ir čia bandysim rytoj gaudyti raudės. Kas čia plaukia, ok tu. Bebras, ūdra, kas čia buvo, bet kuprą mačiau. What the fuck? Va, 2 metrų nuo manis. Nu, gerai, pradėkim nuo pat pradžių. Tuo prasme. Toliau neršiai. Burbulai. Kliuk, kliuk, kliuk. Nu, aš čia stoviu, ne? Tai va, bebras ar ūdra, va čia buvo. Ir dabar va dar kažkas jau kapsi. Ten toliau nuplaukė. Hip, hip! Karočiai. Nu, man atrodo, kad gal ūdra buvo. Jo, ūdra. Nes ką bebras priekrantį tokioj nelabai ką veiks, o čia ūdra renka vėžius. Tai kuprą mačiau. Lendus snukis buvo greičiausiai kažkokio at. Ertime po šaknyjim, nes šaknų tu čia matot, čia pamedžias tarp šitų visų grožybių belekiek vėžių gyvena. Nu kas belekiek? Nu kažkiek, nežinau kiek, bet geras. Va taip tai normaliai, čia jau prasideda. Nu neprasideda. Kaip ir minėjau, pradėkim nuo pradžių. Atvariu su autobusu. Kažkur 11 km dar žygiuoti, su sunkiausia kuprinė. Žygiau, tai dar jau autobusai jau prasidėjo, nesąmonės, kažkaip pensininkai ten susikapuoja. Tai ten ir gerai, taip normaliai. Vairuotojas, davai, skirt. Kaliojas, išsikalioja babuškas. Vairuotojas visi vien žodžiu. Pasakė daug gražių žodžių. Tai va, išlipau, kol ėjau iki šitos vietos 11 km, pasigavo audrą. Nuprausė konkrečiai visą, atvarau į čia į stovyklą, mano pasidarytam, nežinau, stovykloj. Mano pasidarytoj stovykloj, tokiam, nežinau, shelter, ne shelter, užuovėjai. Vapsos įsisukė. O iš kur sužinojau? Daužu žolės, nes ši žolės va iki kaklo. Nieks čia nevažiuoja, nieks čia nežvejuoja, vien žodžiu. Tai žolės iki kaklo nusidaužiu, nes erkiu dafiga. Tai kol žolės nusidaužiu, daužu, cak, tik tais į ranką. Pliama, galvoju, kas čia taip skaudžiai dar. Blema, žiūri, vaps, va, eik, to načiat, ir galvo, kas čia dūzgė, blemba. Pasižiūriu, mano šelterė, karočiai, tam tokiai užuovė, vapsos įsisukė. Ką, pasižiūrėjau, normalas didelis lizdas, kumščio dydžio, ką reik daryti. Gerai, kad turėjau citro perimetrylo, čia irgi toks geras šmeras nuo erkių. Apskritai, nuo visų vabžių, bet buvau pasitaisęs tokios geros koncentracijos. Tai sulaukiau antros audros, kad jau pliušytų, kad iš paskos nesivytų ne vieną vapsą. Priejau, nupurškiau, po to dar per lizdą su pagaliu užvantalinau viskas, 30 minučių vapsų nėra. Ūdras. Ne, nu tikrai čia ūdra duodas. Tfūtų, ūdra, susimaišiu jau. Tai va, su tom vapsom susitvarkiau, 2 ūdras atbau, pensininkų įtužį atlaikiau. Dabar va pysti ūdra, o aš čia naisiau gal, ką žinau, iš autobuso išlipau 4. Dabar dar tik 8. Tai va, ką, reik pasidomyti. Pasisėmėjau arbatėlės pasidariu iš ežero. Pavalgysiu kažką.
Ne, kažką dešelgi čia išsikepsiu ir rytoj čia gaudysim raudės. Tai va, jeigu jų čia dar liks, nes jeigu čia ta ūdra malsis, tai čia nieko gero. Yra man čia buvę atveju, kai va, pasilenkė vandens pasiamta arba šito, ne, šito, jo, nusipraus pasilenkiau. Pys per metrą, kruočiu, ūdra su ūdriukais, eik tu, na čert. Galvoju, asapsas vos spėjau atsitraukti, galvoju, pizdės, įsitemsi vandenį ir sugrauž. Tai va, Jumanji. Jumanji. Vapsus nugalėjau, porą ūdrų pensininkai, dabar ūdra. Normaliai. Geras. Ką? Einam mašyti pašarą rydienai. Rydienai turiu 2 kg štai tokią pašariuką. Su kanapėm, genloko. Šitoje vietoje bombinis iš tikrųjų jis yra. Užtektų gal net ir 1 kg, bet pasiėmiau 2. To. Dar kanapį turiu. Ir gaudysiu ant dzikūnų. Irgi pasiruošim, susidėsim į indelį. Kadangi toli neš, daug mantos, tai maišysim pašarą sausmaišį. Ne kažkokiam kibire. Tai va. Ai, dar galit pasižiūrėti, kaip atrodo džiunglės. Va čia taip nenukapota žolė su pagaliu, va čia taip biškiai apskabyta. Va taip atrodo mano stovykla. Ten tas hamakas. Na ir šiek tiek aikštelės pasidariu. Nes erkių tikrai čia daug ir nuo tų erkių, nu, užkrėstos jūs tiesiog. Yra buvę atvejai, kad čia po namų nedavažiuoja žmonės. Kurie? Tai geriau biškiai pasisaugoti. O tu irgi milijonas. Visą laik deginis spiralis. Geras daiktas, kokie 8 valandas dega. Toks mūsų pašarėlis. Birus gerai klyjuojasi. Per naktį dar pabrinks. Ir manau bus super. Taip, pasudikais dar paprasčiau. Gal reiktų išvalyti, bet tiek to. Į tą patį. Hliop. Kas neturi tokių dėžučių, gali pasakyti labai patogu. Nereikia atidarinėti, uždarinėti. Dzikai niekur nepabėga. Nebent at, išpilat per šoną. Tik čia. Ir viskas. Paruošta. Kažkokio priegardo skonio neturiu. Gaudysim natūraliais. Dar galima išsijoti tas pjuvenas, bet neturisit. Tai jo, viskas, paruošta. Šitas užsisuks ant stovo. Čia dvigubas, kam įdomu. Pasikeliat kokiam norit aukšti. Pasidedat vienas, antras. Atsidarot. Pasiemat, viskas. Žvejojot. Dabar kadangi turi tik tais vieną dėžutę, tai o tai bus. Kliop, o šitas prisisuks. Matot, varžtas yra. Prisisuka. Pasidarot, kokią reikia aukščio. Stovit, gaudot. Arba sėdit, gaudot. Visą laiką atidaryta. Pasiemi, užsikabinai. Super daiktas iš tikrųjų ir daug nekainuoja.
Na, štai ir ponas bebras. Vara per ežerą. Čia gamtos, tai belė kiek, ta prasme, vidurdienis. Visiems dzin, kad tu čia žmogus, ar tu čia atėjai, ar čia kokį laužą kurieni, ar nežinau, žvejoji. Šernai, stirnos, nežinau, kas tik nori. Paskutinį kartą šeškas vos neįlinda į hamaką. Ant tiek jam dzin buvo. Labas rytas, 10 valandų pradedam žuklę. Gers. Taip gerai mėgojau, sakau, pėsdu. Nesikelis. Visų gera, gaivus oras, nieks galvos nekvaršina, atostogas. Da kažkokių raudžių, pavirš. Tai jo, nieko, 10 valandų papusryčiau. Pasidariu arbatėlės, likusi širšių lizdą pajudinau, vėl gavau į subinę. Iškur prie širdies, kai kalė, aina, nafik, išlinda iš lizdą. Tyž, šėtų nuo ryto. Iš kartą atsikėliu. Tai va, ką, meškerės surišta. Kukulių porą paruošta, dar kokį porą pasidarysiu, užsimėsiu ir pradėsim žvejobą. Taip, ir porą kukulaičių jau susiformavęs. Štai tokių, na ir ką. Kryptis aiškiai metam į vandenį. Kotas Garbolino Supra S3 berat. Tai va. Рензикой и тренинг. Здесь надо какие-то шлюки. Pirmas žipsas. Pirmas žipsas. Toks. Visai nieko. Kala net nežiūri.
Lydekį. Na ir taip visą dieną. Kol nusibos. Arba joms, arba man. Joms tai ne, bet man greičiau. Reikia dar tokį patogų, niekur nelankstytis, va, pasiemi. Liop. Nei kažkui dėžučio atidarnėt nieko. Atitraukia, atitraukia. Atkabėkite, reikia pasiruošti. Va taip tai dar nesu. Niekad. Trauk, trauk, trikšt atsikabina. Hliop į tinkliuką. Geras. Nu, standartinis toks šušaras. Raudelis. Per dvi degtukų dėžutis. Be 15-12 pasiruošiu toj dar vieną kukulį. Gal netgi iš karto du. Pašaras, tai bombins. Tai kukulį paruošti. Žiūrėkis koks. Pasiekiškas. Ir pašerta vieta. Makt. Žuvis kimba, pasakai. Ryte galėtų būti didesnių apsukų. Kol suvinioju aš su tos pininginė. Bet meškerė labai liauna, 200 gramų. Praktiškai laikau ir nieko nesijaučiu. Visą dieną galiu taip prastovėti ir pražvejoti. Ой, это саунд, это супер.
Žiūrėkit, galas kaip sulinkęs. Šokis. Jau didesnė. Vidinė veža, tai reiškia jau užkybo. O, normaliai. Įsivaizduok, slidi. Ir stovi. Stovi lydys. Pažiūrėkite, per skiaurį. Ištaškė, raudė. Normaliai, ne? Žiūrėk. Gers, ne? Pasto, aš jau pripratys. Ilgau sietką nešo karočių nuo kranto, tai jau žinok. Toks neblogas, kilograminis. Galvojau, prišoksi dar capti už tosgi, už galvas, bet aisti, purtės, atsipurtė. Reikia pažiūrėti, ar skiaurės nesuplėšė. Normaliai. Sakau čia, veiksmų veiksmas. Vyksta. Karočiu. Pripratė. Nu ką, labai norėjai šitų žuvelioką, tai dabar pasimk pats. Taip, žiūrim. Ir skilių, nėr skilių. Yra skilė, eik tu, načiu. Va. Eina, šikt, va gerai padraskiai. Tai va, tokie ir nuotykiai. Ką žinau, kiek dabar kokį. Pirmą valną, tuo vėl užsišersiu ir toliau mėtysim. Plūdėlę. Ta trenkta raudė čia vis tiek malas, aš ją numetu, vis tiek ena plaukia į krantą. Per kastą. Ai, siaubs, nu aš taip ir galvojau, kad bus. Tikėjausi šitą dalyką, kad kals kas nors įskiaurė, nes praeitą kartą irgi buvo, kai čia žvejojau. Konkretus, apie kilą lydys. Šmurkšt. Tai va. Purtės, atsipurtė. Sudraskė, nu susilopiau kažkaip, greitas fiksas toks. Suvalus, surišu. Žuvį baltą turėtų laikyti, jeigu vėl lydys, nu taip, nežinau. Naktį čia aš skiaurės tikrai nepalieku, niekad iš vis, kiek tik buvo atveju, stengiasi nepalikinėti, nes arba lydžiai va taip supleišęs visą skiaurę per naktį, arba ūdra nusitems nafik į visą tą ežerą. Skiaurės su viso žuvimi pasibaigs. Dar toks įdomums, kad čia irgi niekad nesimaudu. Vienas dalykas, nu, nepatogus, šlikštus krantas, patys matės, koks dugnas.
Nes šiaip čia ūdrų, bebrų, lydžių, ko nori visokia velnė plaukė, tai na čia dar nukas morka. Kad ir kaip karšta būtų vakar irgi, vėliau vis šlapis grįžu, tai tik tai su skuduriu apsišluošiu. Nu ką, žvajuojam toliau. Kol meškerę pasidėjau, lydys nuplaukė atsikabinės, ne? Iš ten, mato, kai aš mėtų žuvį, jis keurė, matas, pliaukščia, paladojas, baigsi yra. Ir čia žuvės. Nenušnirkšta, nenužvėjota. Laukinė gamta, žimandžiai. Tik vieną kartą pasvažiuoja tik kova už gyvenimą. Vatsvus įsega, tai vadai suryja, tai skrūzdelės, tai dakos biesas. Visi velniai. Tai šeškas į hamaką lypa, lapė naktį ateina urzgi. Ant galvos lypa irgi. Karšta, visa žuvis prie dugno. Tai ką, traukiam žuvį, ne? Čia anksčiau išsimaudavo šit. Toks laimikis. Akmenį reikti išsimti. Matau. Aš kartu. Tam kartu pasidėjau. Nu tokias, tokias. Kažkokių įspūdingų labai egzempliorių nėra. Nu va, bonusinis ešerys. Šitas. Daugiau tai. Ką aš žinau. Smulkmė kaip smulkmė. Pasidžiūgiam, pagaudėm. Ir metas leisti namo. Tai vat, tokia bus žvejyba šiandienos, plūdinė, kojos plakė, šeriukai, aukšlės, visa kas. Per 6 valandas, neskubant savo malonumai, pagaudžiu, atgaudžiu, lydį mačiau, lydys tai blema kažkur apie kokį 1,5 kg, kad jau per kuprą normaliai galima apimti, kai kaliai skiaurė. Sakau, čia žuvies tai belekiek, tik žvejok ir žvejok.
Buvo mintis pasiimti angyvos, bet ai galvoj kitą kartą. Tai va. Ačiū žiūrėjusiems, susitiksime kitame video. Ačiū ir iki.